Aš sužinojau, kad tu pasigyrei Facebook'e, apgynėjai disertaciją Škirpos tema. Taip. Škirpa labai, labai kelia daug aistrų. Viena vertus, jis kai kurių žmonių visai pagristai kaltinamas sentimentams naciams. Kitų jisai gana aklai ginamas, kaip šito niekada nedaręs, kaip nu, vienareikšmiškai, čia buvo tik patriotas ar panašiai, bet mes žinom, kad nebūna tik juoda ir balta. Tai įsivaizduokim, kad tu disertaciją gini dabar čia. Kaip tai vyksta? Viešas gynimas bus. Tai iš tikrųjų, aš irgi sakyčiau iš kart su to posakiu, kad nėra juoda ir balta istorijai, man atrodo, Škirpa labai tinka. Čia yra puikia asmenybė, nes ir galbūt ir galim vieną kitą pritemti kažkokį kaip labai ten juoda ar labai balta, bet čia jau visada bus truputį pritempinėjimas. O Škirpa man iš tikrųjų ir pačiam pradėjus domėtis daugiau karininkų biografijomis, dar bakalauro studijų metu ir po to magistro taip tęsiant, Škirpa pasirodė toks irgi net išimtinis iš tų visų mūsų karininkų, kurių tikrai irgi spalvingų asmenybių būtų daug. Kad jam tikrai tų etikečių tokių prilipdyti yra labai sunku. Jo ta biografija yra įdomi, kai iš dalies, ir sakyčiau, ir skandalinga, ar ne, ir tų nuomonių turbūt naivu būtų tikėtis, kad čia mes surasim vieną kažkokį vardiklį, kad visi džiaugsis, sakys, ja. O čia Simonas, Algis, ar dar kažkas nusprendė. Arkadijus Vinokuras, ar dar kažkoks žmogus nusprendė vieną, pasakė ir visi sutiks. Taip turbūt niekada su Škirpa nebus, bet tai gal man ir buvo tam tikras iššūkis šito sunkaus tyrimo, kur kai kas ir kreipė galvas ir akademiniai mūsų bendruomeniai, kad čia karjerą susigadinsi, pražudysi čia save. Pasimti normalią temą, buvo tokių vizijų ir kažkaip normaliai padaryti kažką. Bet tai yra baimės atmosfera iš esmės. Šitą. Nėra gerai, aš manau, kad taip yra. Aišku, ačiū tiems žmonėms už patarimus, bet vis dėlto kažkaip nuėjau to gal sunkesnių kelių. Taip daužai stalo, kad mano fanta pradėjo daryti, tai turbūt įsirašo. Gerai, tęsk. Tvarko, tai gerai, tai reikia nesikaštą. Viskas gerai, šiuo galvoju. Tai tu jame įsitos temos ir pirmin. Taip, tai iš tikrųjų ir, na, buvo praktiškai virš 5 metų teko išsidėmiau užsimti, beveik 7 metus jau taip iš viso su Škirpos biografijos vienais ar kitais etapais ir tik tai pagrindė mano tuos pirmus lūkesčius, kad čia lengva nebus ir kad čia nėra tokių vienareikšmiškų atsakymų. Jo veikloje mes matom ir nuoseklumą tam tikro. Bet ir keitė savo pažiūras taikė prie geopolitinės situacijos, kaip ją suprato. Vat kas niekada nesikeitė, tai čia iš tikrųjų, tas Škirpa yra toks žmogus, kurio būdas, jeigu matysim visą jo biografiją, tai atitinka tą posakį, tikslas pateisina priemonės turbūt. Ir jeigu jis mato tikslą Lietuvą, tarp kitko, na, sostinė esam su istorinė, sostinė Vilniui prieš akim, tai jis dėl to tikslo tikrai aukos viską, ką gali, ir tai yra, na, iš dalies ir šiek tiek suprantama, žvelgiant į 20 amžiaus pirmos pusės karininko mąstymą, mąstysena žmogaus, kuris fronte kariavęs, tai čia irgi kitas bruožas, čia atskirai galima kalbėti, bet, pavyzdžiui, na, civiliui kartais irgi nesuprast. Aš pats, pavyzdžiui, irgi, na, civilis, bet nemažai karių karininkų turiu, tai draugų, kas, jeigu žiūri, tai linkėjimai, nes žinau, kad yra šitos laidos mėgėjų tarp jų kanalo. Jo. Taip, šito kanalo. Tai iš tikrųjų, tai irgi, na, visi suprantam, kad šiek tiek mąstysina skirsis jau tarp civilio ir tarp kariškio, ir juolab kariškio, kuris neturės veiksmų fronte Škirpa irgi. Jis matė, akimis mirtį matė. Taip, truputį kitaip žiūrės, na, ir štai aš irgi sakau, visada istorijai reikia vengti. Taip, galim priimti vienokį ar kitokį vertimą, bet to tokio iš šiltos kėdės po daugelio metų atsisėdus tokio samprotavimo, kaip tas gali elgti, tai blogai pasielgė, tai numokim ranką, šitas netinkamas žmogus, gerai pasielgė, bet irgi ten pažiūrėt galim rasti kartais, kad labai tos aplinkybės visgi sveria daug. Mhm. Lyginam su kitų šalių atvejais ir tada matom tokius dėsningumus. Kalbant apie hindsight, labai geras angliškas žodis, kuris reiškia žiūrėjimą iš laiko perspektyvos, kas yra labai patogu, sėdint šiltoj sofoj 21 amžiaus jau 3 dešimtmetį, jau pradžioj. Tai tas nėra sąžininga, tiesa? Taip, tikrai nėra sąžininga ir sakyčiau, lengva tada daryti kažkokius vertinimus, lengva įsijausti tą va, tokį teisuolio vaidmenį. Mhm. O tas teisuolio vaidmo, tai irgi toks, sakyčiau, nemažas radikalizmas yra. Šitam reikia, na, stengtis nepasiduoti. Mes žinom, kad Patonas yra labai pasakęs negražių žodžių apie žydus, bet kažkodėl, kažkodėl jis vis tiek yra didelis. Aš labai atsiprašau, kad taip drastiškai lyginu.
Ar žinai iš to? Tai, na, dėl kokia priešistis ir jo ta būtent garsioji tezė, ar ne, kad nugalėjome ne tą priešą, kada jis buvo pasirinko tą tokį griežtą prieš Sovietų Sąjungą eiti ar ne kelią, kad čia pamatė tam tikrų, na, ten yra šiek tiek gal yra to idealizavimo, bet taip, be abejo, yra įdomi asmenybė, yra dramatiškas, na, mirtis jo tokia, kaip apauga, tada kontroversijom neišvengiamai. Ir taip, čia yra viena tokių atveju, kai taip, tas žmogus, na mes, jeigu vertinsim jį iš labai tokios šiltos perspektyvos, sėda, tai mums atrodys, kad čia kažkoks, negražu taip sakyti, bet nupušęs generolas, radikalas kažkoks buvo tenais, bet, kaip čia pasakysi, JAV kariuomenė jis buvo reikalinga persona ir labai svarbi. Vokiečiai laikė pačių geriausių. Tai mes šito irgi, tokie žmonės kartais karų metu, radikalių visuomenės perturbacijų metu, šitie žmonės kartais yra nepakeičiami ir reikalingi. Ir mes po to laiko, aišku, galim kartais juos ir truputį nustumti kažkokią lentynėlę, kad na, nepatogus tokie veikiai yra. Gerai, aš nebalindamas Škirpos, aš tiesiog turiu daug klausimų, į kuriuos man įdomu gauti atsakymus. Škirpa niekada nebuvo Jungtinės Amerikos valstijose, kuris praleido savo likusią gyvenimo dalį, pripažintas nacių kolaborantų. Mes žinom, kad amerikiečiai gana jautriai reaguodavo į tokius žmonės ir tie, kurie tikrai susitepė buvo, jinai išsisukdavo. Kaip tu vertini šitą faktą? Taip, iš tikrųjų, aišku, JAV irgi, na, pakalbėjom apie Patną, matom tos atvejus, kad irgi buvo visko ten, ypač karo laikotarpiu, pokario laikotarpiu, tai pirmiausia buvo žiūrima į aiškius, sakykime, nacių partijos veikėjus, jiems prijautusius ir matom, kad ir dalis Wehrmachto, sakykime, karininkų arba net kai kurių ir iš slaptų tarnybų karininkų buvo užverbuojama, jeigu buvo galima rasti jų panaudojimą. Na, visais laikais tai juk vyko, tai čia nebuvo jokia išimtis. Antruminis sąjungininkai juos užverbuojo? Taip, tai praktiškai juk prisiminkim, kokia situacija 45-aisiais, Jungtinės valstijos pradeda karą, ar ne, na, tą šaltąjį dar už kelių metų ir taip pradeda šaltąjį karą ir susiduria su naujų priešu, kurio visiškai nepažįsta. Kas yra ta komunistinė Sovietų sąjunga? Kažkokia, na, tikrai galinga šalis, matom, stipri. Kuria taip dosniai buvo šerta visą laiką. Dosniai šerta, neįvertinta galbūt vienas kitas atsargesnis, taip jau spėjinėjo, ten ir George'as Kennanas, be abejo, buvo tokių žmonių. Bet mažai žinių apie ją.